Tada! Sveiki, atsikratyk boso, visai vasarai, šiandien atvykome į Baltic Vairą, kuriame nepaslaptis yra kuriami ir montuojami dviračiai. Turiu užduoti tokį vieną sukurti yra šiandieną. Keliaujam kartu su manim. Labą dieną. Labą dieną. Jums jau paruošti ir marškinėliai, ir batai, ir kelnes. O, jau esu paruošta darbui, bet atėjau į medicinos punktą, kodėl čia atėjau pas jūs, atėjus tik į Baltic Vairą? Čia suteikiama pirmoji pagalba, atliekami profilaktiniai tikrinimai, knygutės darbuotojų saugomos, o be to šiais metais 70 metų punktui darbuotojų. O, tai visus 70 metų visi čia yra saugus ir prižiūrėti. Na, tikiuos, kad nesusitiksim dėl nesklandumo, išeinu darbuotis. Prašom. Ačiū. Galiojančias taisyklės yra privalomos visiems į darbą priimtiems darbuotojams. Atėjau į darbą, vat aš tokia, sakykime, naujas žmogus ir mano Taip. Žingsniai. Visų pirma, naujas žmogų personalo skyrius instruktuoja. Po to turime mokymų centrą, kuris taip pat gauna tiek teorinės, tiek praktinės žinias. Po to jis ateina į cechą, yra linijos meistras, yra linijos team lyderis, kuris yra atsakingas už naują darbuotojų įvedimą. Jis yra mokamas, po to jis turi savo kolegas, kurie taip pat jam padeda kaip naujokui ir visada gali kreiptis pagalbos. Ir turi visas skaitmenos pagalbą, lydinti žmogų, kintantį darbą, žodžiu, Baltic Vaire yra svajonių darbo vieta. Tai atėjau į svajonių darbo vietą Baltic Vaire ir esu pasiruošusi atlikti pirmąjį darbą, kurį man paskirs. Pradedam dirbti. Smagu, kad Baltic Vaire sužinojau daug įdomybių apie dviratį ir dviračio surinkimą ir visas jų detalės, bet geriausią momentą turime čia poilsio kambarį ir skanę kavą, kurią gauname nemokamai. Linkiu ramybės, smagios minutės su kava ir jums. Oi. Šiek tiek atsipalaidavau per smarkiai, bet iš tikro Baltic Vaire šiandieną buvau darbuotojas, kuris perėjau per kelias pozicijas, kurios privalomas. Superinė vieta dirbti, nes ir poilsis, ir tavo saugumu pasirūpinta, ir apmokytas esi nuo pirmos minutės įėjimo į Baltic Vaire. Gera vieta, šiandien puiki patirtis, kaip atsikratyti boso visai vasarai. Ši istorija į pabaigą, bet kitos dar laukia jūsų.